Vairuotojai keliaudami kasdieninėse kelionėse dažnai pripranta prie įvairiausių veiksmų, tokių kaip valgymo važiuojant, kalbėjimosi. Kai kurie vairuotojai pripranta prie telefono naudojimosi. Tenka matyti, kad spūsčių metu kai kurie net įnyksta į savo telefoną ant tiek, kad net nepajuda iš vietos, kai net ir kiti signalina ir prašo, kad važiuotų. Tai yra iš tikrųjų visi šie veiksmai keliantys tiesioginę grėsmę saugiam eismui. Ir tie veiksniai dažniausiai padaro savo juodąjį darbą tada, kai vairuotojas to mažiausiai tikisi. Na, pavyzdžiui, kalba telefonu ir vairuoja. Pokalbis tampa, na, jam nepatogus, netikėtai pasisuka į vieną ir į kitą pusę ir vairuotojas priverstas ne tik susikoncentruoti į pokalbį, bet ir priimti tam tikrus veiksmus, kurie susiję su vairavimu, atlikti staigų manevrą. Ir dažnai vairuotojas tada nesugeba tinkamai įvertinti visų pasekmių ir dėl to įvyksta ne vienas ir ne du skaudus įvykiai. Kaip statistinių duomenų analizė byloja, tai pavyzdžiui, pernai metais įvyko virš 10 mirtinų įvykių, kurių tiesioginė priežastis buvo vairuotojo įsiblaškimas arba kitų nesusijusių su vairavimu veiksmų atlikimas. Tai dar kartą patvirtina, kad vairuojant reikia visais įmanomais būdais kreipti dėmesį tik į vairavimą, atsiriboti nuo visų šalutinių veiksnių, nes visa tai gali sukelti ypač skaudžias pasekmes.